kai reikia bangų, tai jos ateina. Tik tai dabar atėjo ne iš ten, kur reikia, o iš pietvakarių. Tai man reikia irkluot grubiai tenais. Wow. Biškį apsitaškė. Žodžiu, ten vakarai. Tai dabar esu ant parašiutinio inkaro. Ir būsiu tikėtinai iki šeštadienio popietės. Vėlė aiškiai plazdeno. Jo. Nes parkuoti neįmanoma principė činais, tai ant parašiuto dabar. Jeigu ir irkluočiau, tai būtų tik tais į šiaurę, kas man visiškai neaktualu. Į šiaurę irkluotų, prasme, prieš tokias bangas galėčiau kažkiek laipsnį į šiaurę laikyti, tai geriau tiesiog yra išlaukti. Tai dabar mane neša su parašiutiniu inkaru 0,4 jūrmylės per valandą, kas yra visai gerai. Tu prasme, geras, lėtas, greitis. Ne kokia jūrmylė ar pusantros, o tik tais 0,4-0,5, tai neblogai. Bet gaila, kad taip yra. Nu bet nuo šeštadienio jau prasidės vėl geras vėjas iš rytų. Ir tada judėsim vėl į vakarus. Tai dabar ilsiuosi, valgau, miegu, susiskambinu su draugais ir tiek. Truputį su medžiaga apsidirbu ir panašiai. Toks kaip ir poilsis, bet tuo pačiu ir laikas dega. Tai va tokios naujienos iš Atlanto. Iki artimiausių Kanarų salų, Karibų salų. Apie 800 jūrmylių. Tai kaip ir netoli. Ir jo. Dugną nusivaliau. Užvakar, nes žinau, kad čia ateina blogas vėjas, tai galvoju, nusivalysiu. Tai vis tiek reikia nedaug minimalios tokios priežiūros valteliai. Čia vis tiek nebūsi ką konstruotis kemperiuką. O tik valtelė, tai va tik dugną reikia prisižiūrėti. O visa kita kaip ir okei. Bardakėlis pas mane kaip visada, bet nu ką. Eštų sviestas, gėrimukai, užkandukai, čia nieko gero. Racija pajungta, racija šita irgi pajungta. Tai kadangi negaliu judėti nei kairį, nei dešinę, tiesiog lietai dreifuoju. Tai jeigu jau laivas plauktų pro šalį, turėčiau komunikuoti ir įspėti, kad negaliu pasitraukti ir apiplaukite mane. Tai vat, tokios žinios. Rytoj tikėtina irgi, kad visą dieną taip prabūsiu. Toliau kaupsiu jėgas. Na ir tada vėl kaposim irklais. Tai visiems gero savaitgalio. Palsėkit. Ir iki greito. Peace out.